mokytas, jis parašytas 1903 metais, Čiurlionį buvo 28. Jis vienas mano mėgstamiausių, aš visada skambinu į Druskininkuose, taip kad pabandysiu dar ekspromptu atgaminti. Atliks noktiurną Čiurlionio ir po to Diana paskaitys ištrauką. Nežinau kokią, bet vis tiek. Tai toks trumpas dvasinis, taip sakant, atsitraukimas nuo kalbų, o po to bus mažytis sugrįžimas į istoriją jau visiškai dokumentiškai. Thank you.
pasibaigė sapnas. Tau rašau, geriausias iš draugų. Tu tikriausias mano žmogau pasaulyje. Draugas, jintu kaip niekuomet, jog tai švenčiausias žodis. Aukščiausias supratimas reiškia žmonių giminystę. Kokia tai laimė būti draugu. Kokia mano laimė turėti žmogų. Dėl štai dabar, akis atvėręs, sakai visą. Kas apnoja sielą iš sapno pakilus. Trokštų būti su tavimi. Ir tau sakyti visą, visą. Seniai tavęs nemačiau. Metai suėjo. Metai tai didelis laiko tarpas. Aš tas pats tavo tikras draugas. Tik jau kitaip žiūrėsi į pasaulį. Praregėjau ir supratau. Supratau, kad šiame gyvenime ne visa taip, kaip yra, kaip galvoju esant. Atsimeni pernai, laukime guventa, drėgnas, šiltas, žvarbus vakaras ir tos paslaptingos, baltųjų lelijų akis. O štai dabar svajoja siela iš sapno pakilus. Rudens vėjas daužo šimtametės liepas ir ūžia jos tarytum jūros bangos. Naujų vertybių gyvenimas. Vertybių gaminančių pasaulio. Ir nebėra skriaudos. Ir nebepasiekia skriaudos. Ir nebėra mirties. Ir nebepasiekia mirties. Vien yra visur gilus skausmas, iš kurio dyksta šviesų žulynų. Bet pažinti jos tegali iš sapno pakilęs. Ir viskas nauja. Ir viskas amžina. Ir viskas puiku. Ir gera. O viso to dugne vienas gilus. Amžinas nuliūdimas. Bet pažinęs jį nebeverksi. Ir tavo šypsojimas bus ramus, o ne kartus. Žodžiai švelnus ir glamonėja. Ir joks skausmas neplakys tavęs netikėtai, nes tu jau jį pažįsti. Jis gyvena amžinai tavo sielos dugne. Tu su juo geruojasi. Ir kiekvienas džiaugsmas, kuris ateina tau, yra artimas. O viso to dugne. Vienas gilus amžinas. Nuliūdimas. Laukiu tavęs sugrįžtant. 1997 metais mes nedrąsiai pasibeldėme į šitus namus. Galbūt tai kokie keli metai buvo atidarymai. Ir net negalvojame iš tikrųjų, kad tas ateimas taip gilėjimas susijęs su šiais namais. Iki šiol mes spektaklį vaidiname gal 16 metų. Tai mano gyvenime tai vienintelis turbūt. Taip ilgai išlikęs spektaklis. Ir toks artimas yra. Ir svarbus. Ačiū jau. Thank you.
Dianos skaitymą būtų per daug drastiškai iš karto perėti į dokumentiką. Ačiū labai, Diana. Daug jau šiandien buvo kartų paminėta 1995 metų rugsėjo 24 diena. Tai aš dabar prašysiu Jonės, kad jis spusteltų du kartus ar tris kartus mygtuką vieną. Tiesiog spustel. Tik tai grojimo mygtuką, prašau. Ir tas dar reiškia skipa. Taigi, tai atrodo. Raimondo numerio pažymėtas Savičiaus gatvės namas, 16 šimtmetį gyvenantis architektūros paminklas, kuriame gyventa turtingų žymių miesto žmonių, 1928 metais trumpam buvo priglobęs ir jauną dailininką kompozitorių Mikalojų Konstantiną Čiurlionį, nuomojusį pirmojo aukšto bute mažą kambarėlį. Čiurlionio namo atidarime dalyvavo seimo pirmininkas Česlovas Kiršėnas, miesto meras Aris Mironas, daug garbių sostinės žmonių. Čiurlionio namų idėja dar prieš 10 metų pasiūlė profesorius Jonas Lankvaris. Čiurlionio draugijos sekretorė Remigija Bogavickienė ir kiti entuziastai surado įrodymus, kad būtent čia yra tas kambarėlis. Kultūros fondas, padedant miesto savivaldybei, per didelius svarbus idėja įkūnijo. Vilnius yra Čiurlionio miestas, iš tiesų dabar. Tai bus jaučiama, aš nebijau. Pakolkas Čiurlionio namai dar turi tik tai erdvę. Jie užsipildė pirmiausiai mūsų dvasia, taip turbūt dvasingi namai iš tikrųjų. Mes neturime čia Čiurlionio originalų. Visas turtas, kūrybinis palikimas šiandien, kaip žinote, yra Kaune. O Vilniuje mes norėtumėm, kad gyvuotų tie namai būtent gyvuotų dvasia savo kūrybingą nuotaiką, kad sueitų bendravimą ir muzikai, ir dailininkai. Ir čia pat būtų šalia mūsų Čiurlionis, jo pradėta tą kilni nuostabi misija mūsų amžiaus pradžioj. Naujasis visiems atviras kultūros centras Čiurlionio namai atsirado Vilniuje tik ant daugelio geros valios žmonių, kuriems šiandien buvo pasakyti padėkos žodžiai. Taip, jau gyvenime šiandien valdžiu. Taip viskas prasidėjo ir man rodo šitas trumpas dokumentinis intarpas, kur turbūt ne vieną žmogų atpažinote, šiek tiek jaunesnį negu šiandien. Ir dabar gal aš pakviesiu Rimvydą Markeliūną, kad dviem žodžiais pristatytų filmą, kadangi filmas, kurį šiandien... Trečiadienį mes turime oficialų parodos atidarymą, abiejų parodų. Aš vis sakau vieną parodą, bet iš tikrųjų yra dvi parodos, kadangi gal nepastebėjote, bet mūsų, mano taip vadinamoje žydinio menėje, įsikūrė dvi mažytės miniatiūros. Miniatiūros, kurios yra tikri Čiurlionio originalos darbeliai. Mes jos gavome vieno privataus kolekcininko. Dėka. Ir tris savaitės pas mūsų šio jubilėjos proga iš tikrųjų svečiuosis tikras du tikri Čiurlionio originalai, kuriuos jis nutapė 1908 metais. Gyvendamas čia Vilniuje jis tikrai neturėjo galimybių tapyti didelių darbų. Ir man kartais kyla tokios svajonės, galvojant, kad o gal jis čia jis ir nutapė tos miesto savo eskizus, juk o kas galėtų paneigti? Tai praeidami link fotografijų galerijos, pastebėkite tos du mažus darbelius, jie tikrai verti jūsų dėmesio. O dabar, Rimvydai, ar kažką nori pasakyti, nes trečiadienį mes viešai pristatysime filmą apie Stanislovą Urboną ir abi parodas, bet kadangi tų parodos, kaip čia pasakyti, objektų taip, yra tiek daug, taip mes jūs pakvietėm į tą iš ankstinę peržiūrą. Rimvydai. Sveiki, tai trumpai apie Stanislovą Urboną, kurį pažinau 15 metų. Tikrai ta mūsų pažintis prasidėjus maždaug apie 2004-2005 metus. Tikrai įsivystė tokį ir gerą bendradarbiavimą ir bendravimą. Su Stanislovu mes radom tokių bendrų vardiklių. Turėdome apie ką pakalbėti plačiau, ne tik apie Čiurlionio namus, bet jis visą laiką patiko jame, kad jis buvo atviras idėjos.
idėjos, kuriam pasiūlytom, gal, sakykim, su Remigio pafilmuojimui, papasakojimui, kai buvo atrasti ten namai, tai tikrai puikiai kažkaip tai buvo realizuota. Kita vertus, žinot, apie žmogų kalbėti žodžiais, jie tai ne visada pakanka, man kaip dailininkui, baigusiam dailės akademiją. Prašiau gal kalbėti vaizdais, kompozicija, prisiminimai žmonių, galų galę. Remarko geras pasakymas, kodėl mes taip norime tų draugų, jeigu mūsų gyvenimo liudytojai yra. Tai va tie žmonės, kurie paliūdė, koks tas Stanislovas buvo, tikiuosi ir jums bus kažkokie tai toks prisiminimas apie jį. Tai va tie. Tai dabar ta tokia neoficiali filmo premjera, kuri vyks trečiadienį jūsų teismui. O paskui pakvies.